Gaminame plikytus pyragaičius. Užvirkite vandenį, sudėkite į jį sviestą ir palengva kaitinkite, kol sviestas ištirps. Vandenį nuimkite nuo viryklės, berkite į jį miltus ir gerai išmaišykite, kad neliktų kruopelių. Palikite atvėsti. Į atvėsintą tešlą vieną po kito muškite kiaušinius ir nuolat maišykite. Tešla turi pasidaryti šilkinė, lygi ir vientisa. Tešlą sukrėskite į konditerinį maišelį ir ant skardos išspauskite nedidelius kūgelius. Kiškite juos į orkaitę įkaitintą iki 225 laipsnių ir kepkite apie 30-40 minučių, kol apskrus. Kai iškeps, atvėsinkite. Grietinėlę sumaišykite su citrinų sultimis, cukrumi, vaniliniu cukrumi ir plakite, kol kremas taps standus, bet nesusimuš į sviestą. Paruoštą kremą laikykite šaltai. Migdolų drožles paskrudinkite 180 laipsnių karščio orkaitėje. Nedideliame puode virš garų išlydykite šokoladą. Citrininį grietinėlės kremą sukrėskite į konditerinį maišelį su plonu antgaliu. Išvirkškite kremo į kiekvieno pyragėlio vidų. Pyragėlius apipilkite išlydytų šokoladu ir apibarstykite skrudintais migdolais. Skanaus!